Sveiki, mano vardas Laura. Džiaugiuosi galėdama dalyvauti projekte Žinios Lietuvai, kurį organizuoja Mariaus Reisono Jakulio fondas ir galėdama pasidalinti su jumis savo žiniomis, kurias įgijau studijų bei darbo ir praktikos metu. Ir prieš pradėdama pasakoti, tai norėčiau trupučiuką prisistatyti, kas aš esu ir ką veikiu. Tai baigiau, ką tik visai neseniai, mokslinio magistro studijos Maastrichto universitete Olandijoje, kur studijavau kognityvinės ir klinikinius neuromokslus ir mano specializacija buvo neuropsichologija. Tai apie neuromokslus plačiau jau yra papasakosi mano draugė ir kolegė Emilė Radytė, tai mielai kviečiu pasižiūrėti jos video, kur rasite labai daug informacijos apie tai, ką iš tikrųjų neuromokslininkai daro, kokiose srityse jie dirba ir ką galima iš tikrųjų gal ir jums patiems sužinoti, jeigu norėtumėte gal tai studijuoti ar tiesiog plačiau pasigilinti. O aš savo ruoštu jums papasakosiu apie klinikinius, dar dažnai vadinamus medicininiais neuromokslus, tai yra tokia neuromokslų sritis, kuri yra skiriama prie labiau pritaikomų neuromokslų ir neuropsichologija yra būtent šis sritis, tai žmonės, neuropsichologai, kągi jie daro, tai jie domisi, kaip mūsų smegenis, jų sandara ir funkcija daro įtaką mūsų kasdieniai veiklai, mūsų mąstymui, mūsų elgesiui, mūsų asmenybei. Ir neuropsichologija yra ganėtinai plati, taip pat sritis, jie aprėpia daugybę įvairių rūšių. Tai jeigu taip bendrai kalbant, tai iš tikrųjų neuropsichologai, jie žiūri, kaip veikia žmonių smegenis, kuriuose yra tam tikrų pakitimų, kuriuose yra įvykę tam tikri patologiniai procesai, žmonių smegenis, kurie serga tam tikromis ligomis, kaip ar yra patyrę tam tikrus neurologinius įvykius kaip insultas, arba serga išeminė skleroze, ar neurodegeneraciniais sutrikimais, ar taip pat patiria migreną. Taigi neuropsichologai taip pat dirba ir tiek kliniminėje aplinkoje, tiek konsultacinėje ir ligoninės kasdienybėje su žmonėmis, kurie turi ir psichiatrinių sutrikimų, kaip antai depresija, taip pat jie dirba su žmonėmis turinčiais priklausomybę nuo psichotropinių medžiagų, bei tiria, kaip šios medžiagos veikia žmonės, bei jie domisi, kaip galima būtų diagnozuoti įvairias ligas anksčiau, kokie diagnozavimo būdai yra pranašesni, jie vykdo neuropsichologinius ištyrimus. Šiuo metu Lietuvoje dar nėra šio neuromokslų kaip srities fakulteto ar tokios kaip specialybės neuropsichologas, tačiau užsienyje neuromokslininkai dirba su neurologais arba radiologais arba psichiatrais, jie dirba neurologijos skyriuje arba taip pat dažnai tokiose institucijose kaip atminties klinikos ir tai yra tokios kaip ir mažos ligoninės ir kartu tyrimo centrai, kuriuose pacientas gauna tiek gydytojo konsultaciją, jam paskiriama terapija, taip pat rūpinamasi ir paciento globėjo ar slaugytojo psichologinė sveikata, taip pat šitie žmonės, kurie turi tam tikrų sutrikimų, dažniausiai, kadangi tai yra atminties klinika, pats pavadinimas pasako, jie turi neurodegeneracinių sutrikimų, suprastėjusi atmintis. Tai šie žmonės yra įtraukiami į vairius mokslinius ir klinikinius tyrimus, kuriuose mokslininkai bando išsiaiškinti vaistų gebėjimą
padėti žmonėms su šiais atminties trikdžiais, bei atrasti gal naujų būdų, kurie diagnozuotų tam tikrus smegenų pakitimus ankstesnėse lygos stadijose. Tai būtent aš ir vykdžiau tyrimus viename iš tokių atminties klinikų Šveicarijoje, tai jeigu kažkas norėsite daugiau sužinoti apie tai, ką aš ten veikiau, maloniai atsakysiu jūsų klausimus. O dabar norėčiau iš tikrųjų papasakoti apie tuos neurodegeneracinius sutrikimus. Taigi, neurodegeneraciniai sutrikimai yra neurologinių sutrikimų viena iš rūšių. Ir pati sąvoka neurodegeneraciniai sutrikimai apibūdina šią ligų rūšį kaip lėtinės, progresuojančias centrinės nervo sistemos ligas, kurių vienas iš pagrindinių požymių yra tai, jog jie ardo ir atrofuoja neuroninę ląstelę, o neuronas tai yra mūsų smegenų viena iš sudedamųjų dalių, viena iš statybinių elementų, kaip ir kiti mūsų organizmo organai, taip ir smegenys yra sudarytas iš mažų tokių dalelių. Tai viena iš jų yra neuronai, o kitų dalelių grupė vadinasi glijomis. Ir apie šitas ląsteles jau papasakojo kita neuromokslininkė Laura. Taip jau glijos vykdo mūsų smegenų valymą nuo visokių laisvųjų toksiškų radikalų, kurie susikaupė mūsų kasdienybėje. O aš papasakosiu daugiau apie neurodegeneracinius procesus, kurie paveikia mūsų neuronus. Tai neurodegeneracinių ligų iš tikrųjų yra ganėtinai nemažai, tačiau savo šitame trumpame video norėčiau pristatyti 4 iš jų ir padėsiu nuo Parkinsono ligos, kuri yra progresyvi neurodegeneracinė liga ir kuri paveikia iš pradžių pagrinde motorinius neuronus. Ir ši liga manifestuojasi apie 50-uosius, 60-uosius gyvenimo metus. Ir šiai ligai yra būdingi motoriniai sutrikimai ir šios sutrikimus ganėtinai nesudėtinga pastebėti netgi žmonėms, kurie nėra iš medicinos srities. Ir tokie simptomai yra žinomi kaip tremoras, tai yra galūnių drebulys, taip pat žmonės patiria rigidiškumą. Tai galima pastebėti jų pozoje, jų eisenoje, kad jie yra labiau tokie sukaustyti dėl to, kad jų sąnariai ir galūnės patiria tokį kaip ir sąstingį. Taip pat simptomai Parkinsono ligos yra ir bradikinezija, ir akinezija, kas yra judesių sulėtėjimas arba iš viso judesių nebuvimas. Dėl to, kad neuronų atrofija pasiekė labai stiprią stadiją. Ir svarbu labai paminėti, kalbant apie visus neurodegeneracinius sutrikimus, yra tai, jog jie nepaveikia tik vieną smegenų dalį. Taip, iš tiesų jie prasideda kažkurioje vienoje dalyje, viename centre, tačiau ta smegenų atrofija toliau plinta ir jinai plinta į kitus skyrius, į kitus smegenų dalis. Ir dėl to visi neurodegeneraciniai sutrikimai vis tik yra tokie sisteminiai smegenų sutrikimai, nes jie paveikia galiausiai tiek kognityvinius gebėjimus, tad Parkinsono pacientai dažnai vėlesnėse stadijose praranda gebėjimą taip pat ir atminties srityje, taip pat susilpnėja jų dėmesys. Taip pat Parkinsono liga bei kitais neurodegeneraciniais sutrikimais sergantys žmonės turi labai daug gretutinių ligų ir dažnai pacientai yra diagnozuojami psichinėmis ligomis, tokiamis kaip depresija, nerimo sutrikimas. Parkinsono sergantis žmonės dažnai patiria apatiją,
bei anhedonija, kas yra negebėjimas jausti malonumą iš džiaugsmo ir laimę jiems kėlusių dalykų. Tai šiandien aš jums nepasakosiu apie Parkinsono patologiją, nes tai yra ganėtinai plati sritis, bet dėl šio video aš būtent norėčiau pasakyti, kad jeigu kada nors būtų įdomu, tiesiog leiskite man žinoti ir gal tiesiog galėsiu papasakoti jums plačiau apie tai. O kalbant toliau apie neurodegeneracinius sutrikimus, tai kita liga, kurią norėčiau pristatyti, yra Huntingtono liga ir ji yra išskirtinė tuo, kad tai yra paveldima arba kitaip tariant genetinė neurodegeneracinė liga dėl to, kad jos veikla pasireiškia dėl neteisingai veikiančio geno, Huntingtino, ir būtent ši liga yra ypatinga dar ir tuo, kad ji pasireiškia žmonėms labai ankstyvose gyvenimo tarpsniuose. Tai palyginant su Parkinsono liga, kuri prasideda 50-60 gyvenimo metais, Huntingtono ligos simptomai žmonėms gali atsirasti net 30 gyvenimo metuose. Trečia liga, su kuria norėčiau jūsų pažindinti, tai yra amiotropinė lateralinė sklerozė, dar kitaip lietuviškai vadinama amiotropinė šoninė sklerozė, arba visuomenėje yra žinoma Liugerigo ligos vardu, ir kad jis geriau įsivaizduotumėte trupučiuką, kaip galėtų atrodyti gyvenimo žmogaus, arba kaip šios neurodegeneracinės ligos žmogus atrodo paveiktas, tai norėčiau jums pasakyti, jog vienas žymiausių turbūt šios kartos mūsų amžiaus mokslininkų Stephenas Hawkingas, jisai taip pat sirgo ir kovojo su šia liga, ir jo ligos istorija yra labai įdomi tuo, kad kai jam buvo diagnozuota ankstyvoje jaunystėje, jam gydytojai suteikė tik 2 metų kaip ir terminą, kiek jis dar galės iš tą ligą išgyventi. Tačiau jis padarė nuostabią karjerą ir jo moksliniai atradimai tiesiog jį išgarsino dėl to, kad jis per savo karjerą ne tik sugebėjo parodyti tiek daug įvairių fizikinių dėsnių, bet jis taip pat visuomeniai parodė, kad gyventi su šia liga yra įmanoma, jis išgyveno 76 metų. Ir labai daug kartų yra sakoma, kad liga, jinai neapibrėžia žmogaus, todėl net ir žmonės, kurie serga neurodegeneracinėmis ligomis, ir šie sutrikimai juos tikrai labai pakeičia ir pakeičia jų asmenybės, vis tiek negalima asocijuoti žmonių su jų ligomis, o reikia žmogų žvelgti kaip į asmenybę. Taigi paskutinė liga, apie kurią šiandien ir plačiau kalbėsiu, bus Alzheimerio liga, ir norėčiau jūs iš pradžių supažindinti su tokiu globaliu terminu demencija, ir kasgi tai yra, tai demencija yra sindromas, po kurio rikiuosi labai daug įvairių patologinių ligų, ir būtent Alzheimerio liga yra viena iš demencijos priežasčių. O demencija, jinai pasireiškia žmogaus kognityvinių fakultetų susilpnėjimu, taip pat elgsenos pokyčiais, kurie ant tiek pakeičia žmogaus gyvenimo kasdienybę, kad jis nebegali pats normaliai gyventi ir tęsti tų kasdienių įpročių ar veiksmų, dirbti darbe, kaip buvo įpratęs. Tai šiek tiek apie demencijos epidemiologiją. Čia su jomis dalinuosi duomenimis iš pasaulinės Alzheimerio organizacijos žinių, kuriomis jie pasidalino 2015 metais, ir norėčiau tiesiog jums gal priminti, kad demencija iš tikrųjų yra viena iš pagrindinių mirtingumo priežasčių pasaulyje, ir jos
skaičiai yra labai dideli išsivyščiusiuose pasaulio šalyse. 2015 metais buvo suskaičiuota net 46 milijonai žmonių sergančių Alzheimerio liga, o 2018 metais pasaulinė sveikatos organizacija skaičiavo apie 50 milijonų. Ir statistiniai duomenys, jų prognozija iš tikrųjų nėra labai pozityvi, jeigu žvelgsime į ateitį. Statistai nustatė, jog jeigu taip ir toliau mūsų populiacija senės, o kas yra neišvengiama, tai atvejų skaičius iki 2030 metų gali beveik padvigubėti. Kaip minėjau, kad demencija yra toksai globalus sindromas ir kasgi slepiasi po to demencijos skėčiu. Tai tenai galime rasti tokias ligas kaip Alzheimerio liga, vaskulinė demencija arba vaskulinė demencija, jie yra daugiau susijusi su kardiovaskuliniais pokyčiais mūsų kraujagyslių sistemoje. Taip pat ir demencija su Lewy kūneliais. Ir ši demencija yra išskirtinė tuo, kad žmonės, kurie serga ją, jų smegenyse atsiranda tokios baltyminės struktūros, kurios formuoja Lewy kūnelius. Ir šia liga sirgo taip pat vienas iš labai žinomų mokslininkų, žinomų aktorių, Robinas Williamsas. Ir būtent jam išėjęs iš gyvenimo, jo šeima prisidėjo prie šios lygos išpopuliarinimo, kitaip tariant, kad kuo daugiau žmonių sužinotų, kas tai yra. Todėl internete dabar yra labai gausu įvairių video, kurie yra ne mediciniai, ne moksliniai, o tiesiog pasakojantis apie tai, kaip pasikeičia žmonių kasdienybė ir ką reiškia gyventi su šia liga. Ir paskutinis porušis tai yra frontotemporalinė demencija ir po ją dar taip pat reikiuojasi piko lygos, hipokampo atrofija. O šiandieną aš jums norėčiau papasakoti apie Alzheimerio ligą, todėl kad tai yra būtent ta liga, su kurios pacientais man ten teko daugiausiai bendrauti ir su kurios pacientais man teko dirbti. Taip pat tai yra dažniausia demencijos forma, kurioje serga 60-80 procentų visų žmonių, kuriems yra diagnozuota demencija. Ir tai taip pat vadinama viena iš gerontologinių ligų, dėl to, kad ligos pradžia yra maždaug apie 65-osius gyvenimo metus, tačiau vis dažniau mokslininkai atranda pacientų, kuriems pasireiškia demencijos Alzheimerio porušio simptomatika ankstesnėse gyvenimo metuose, net apie 40-osius metus, bet tai kol kas dar yra reti atvejai. Tai kalbant apie simptomatiką, tai tikriausiai daugumą žinome, kad ši liga paveikia mūsų atmintį. Tačiau atmintis nėra vienalytė. Atmintis yra sudaryta iš keleto skyrelių. Tai iš pradžių Alzheimerio liga paveikia mūsų trumpalaikę atmintį. O trumpalaikė atmintis tai yra ta atmintis, kurią mes suformuojame greitai ir, pavyzdžiui, tokie dalykai, kuriuos mes sužinome tą pačią dieną ir mes juos tiesiog prisimename, tai būtų trumpalaikė atmintis. Tai Alzheimerio liga sergantys žmonės būtent iš pradžių susiduria su sunkumais, su užmarštumu, vietų, pavadinimu arba kelintą valandą turėjo susitikimą. Tačiau vėliau neuronų atrofijai progresuojant, žmonės taip pat patiria kitų kognityvinių domenų sunkumų. Tai jie pradeda turėti kalbos sutrikimus, jiems yra sunku regzti sakinius bei formuoti ilgas istorijas ir pasakojimus, nes jie pamiršta sakinio pradžią arba kažkur viduryje nutrunka. Tai kalbos sutrikimai turi tokį gal bendrinį terminą kaip afazija. Taip pat žmonės su Alzheimeriu
sunkiai pradeda orientuotis tiek erdvėje, tiek laikė ir tai yra labai pavojinga, nes jeigu žmogus sergantis Alzheimeriu be supervizijos, tarkim, išeina pasivaikščioti, jisai serga Alzheimerio liga jau seniai ir jį yra pažengusi, jis gali pasiklysti, o paklaustas, kur jis ėjo ar iš kur jis atėjo, jis tiesiog gali nebesusivokti ir nebeatsiminti. Taip pat, kaip minėjau, Alzheimerio liga niekada nesergama tik ją. Kartu yra kiti gretutiniai sutrikimai, taip pat taip kaip ir Parkinsono ligoje žmonės dažnai serga depresija ar nerimo sutrikimais. Taip pat labai dažnas atvejis yra asmenybiniai pokyčiai, tai žmonės tampa dažniau labiau agresyvūs, irzlus, agresijos protrūkiai būna dažnas požymis Alzheimerio žmonėse ir tai iš tikrųjų yra labai sudėtinga ne tiek, kiek pacientams, nes jie gali apie tai labai dažnai užmiršti, bet jų globėjams ir šeimos nariams. Taigi, kas vyksta iš tikrųjų tų žmonių smegenyse? Tai, kaip jau minėjau, mūsų smegenys yra sudaryti iš neuronų ir glijų. Tai, kalbant apie neuroną, mūsų smegenyse jau yra daugiau negu 100 milijardų. Jie yra išsiraizgę ir suformavę įvairius tinklus. Ir šioje nuotraukoje paveiksliuke jūs matote vieną neuroną. Ir iš tikrųjų jis turi labai tokią gražią struktūrą, turi daug atšakų ir būtent šitomis atšakomis neuronas komunikuoja su kitais neuronais. Tai šitos atšakos yra vadinamos dendritais ir dendritai tai lyg tokios neurono rankytės, kuriomis neuronas susikimba su kitu neuronu ir taip padeda suformuoti tokį besitęsiančių neuronų grandinę ar tinklą ir būtent dėl šio tinklo gali sklisti nervinis impulsas. O nervinis impulsas tai yra pagrindinis, kaip ir neurono uždavinys, siųsti informaciją iš vienos vietos smegenų į kitą. Ir taip pat, kalbant apie neuroną, jis yra toks įdomus ląstelinis vienetas dėl to, kad jis siunčia ne tik nervinį impulsą elektriniu būdu, bet taip pat ir yra tokia kaip ir cheminė jėgainė, dėl to, kad gautas nervinis impulsas iš kito neurono arba jis yra inicijuojamas neurono kūne, kuris pažymėtas antru numeriuku, jisai keliauja per tokį neurono kaklelį, kuris yra vadinamas aksonu. Ir aksonas turi tokį dangalą, kuris vadinamas mielino dangalas. Ir būtent tas mielino dangalas padeda tam nerviniam impulsui sklisti sklandžiai, padidina nervinio impulso sklidimo greitį. Ir taip nervinis impulsas iš kūnelio patenka į aksono terminalus, kurie yra pažymėti 5 numeriu. Ir tose aksono terminaluose iš tikrųjų vyksta ta informacijos sklaida, nes aksono terminaluose yra tokios sandoros kaip sinapsės ir tai yra kaip tokie kapšeliai, kuriuose yra daug mažų puslelių, kurios vadinamos sinapsinėmis puslelėmis ir juose yra saugomi neuromediatoriai arba dar kitaip vadinami neurotransmiteriai. Kasgi tie neurotransmiteriai, tai yra tokios cheminės molekulės, kurios iš tikrųjų ir padeda perduoti tą nervinį impulsą, kuris atėjo iš neurono kūno, sklido per aksoną ir atsirado dabar aksono terminalį. Ir tas nervinis impulsas siunčia trigerį į sinapsinės pusleles, jos atsidaro, neurotransmiteriai patenka tarp sinapsinį plyšį ir iš to tarp sinapsinio plyšio jie patenka ant receptorių, kurie yra išsidėstę ant kito neurono dendritų ir tie receptoriai pagal spinos rakto principą, jie būtent pagauna tuos neurotransmiterius ir inicijuoja ir propaguoja toliau tą nervinį impulsą.
Taigi, šiandien dabar aš papasakojau, kaip nervinis impulsas sklinda sveiko žmogaus smegenyse. Tačiau kasgi įvyksta Alzheimerio sergančių pacientų smegenyse. Tai mokslininkai atrado, kad Alzheimerio sergantis žmonės iš tikrųjų turi tam tikrų pakitimų savo smegenyse. Ir tie pakitimai atrodo, kaip šiame paveikselėje matote, pasižymė kaip tokios sankulpos, sąnašos ar apnašos, arba va čia viduje šio neurono, kaip tokie suraizgyti baltymai. Ir būtent šie baltymai, jie sutrikdo sveiką neuronų funkciją. Tai šie baltymai yra suskirsti į dvi grupės. Vieni yra vadinami amiloido beta peptido polimerai, kitaip tariant, amiloid beta baltymai, ir jie yra ekstralasteliniai. Kągi reiškia, kad jie yra ekstralasteliniai, tai jie kaupiasi ląstelių išorėje. Ir būtent jie, kai jų koncentracija vis didėja, jie sukimba tarpusavyje ir formuoja tokias apnašas saleles ir taip trikdo neurono veiklą. Kiti baltymai, taip pat, kurių struktūra yra pakitusi ir dėl šios pakitusios struktūros yra inicijuojami toksiški procesai, yra vadinami hiperfosforilinto tau baltymo polimerai, tačiau trumpiau tariant, kaip visi mokslininkai ir gydytojai naudoja šitą terminą, tai yra tiesiog tau baltymo sankaupos arba tau raizginiai. Ir čia yra mikroskopo padidinta nuotrauka, kaip tai iš tikrųjų atrodo smegenų ląstelėse. Tai kaip matote, čia yra ekstralasteliniai amiloido dariniai, o čia yra būtent toks padidėjimas tokie, ir tai yra tau baltymo sankaupos raizginiai. Ir kurgi kaupiasi šitie toksiški ir pakitę nuo pirminių struktūrų baltymai? Ogi jie kaupiasi hipokampą. Hipokampas yra tokia smegenų dalis, kuri yra geliai pasislėpusi mūsų smegenyse ir yra dažnai vadinama jūrų arkliukų, dėl to, kad hipokampo forma primena šiek tiek jūrų arkliuko formą. Dėl savo funkcijos, iš tikrųjų, hipokampo galima būtų pavadinti lyg ir atminties, lyg ir emocijų arkliukų, dėl to, kad hipokampas yra atsakingas už naujos informacijos užkodavimą ir rašymą naujų atsiminimų, saugojami iki tol, kol kitos smegenų dalys neperima tų atsiminimų ir atmintis nėra konsoliduojama. Taigi viskas iš tikrųjų prasideda hipokampą. Todėl nenuostabu, kad žmonės sergantys Alzheimerio sutrikimu patiria trumpalaikės atminties simptomus ir jie yra patys pirmieji, dėl to, kad būtent amiloido sankaupos ir tau raizginiai formuojasi ir pradeda formuotis, tiksliau tariant, hipokampą. Taip pat hipokampas yra labai svarbus ir mūsų emociniai smegenų veiklai, atsakingas už mūsų emocijas bei už mūsų gebėjimą orientuotis aplinkoje, todėl taip pat atspindi jau mano kitus paminėtus Alzheimerio simptomus, jog jie yra būtent neuronų esančių hipokampe atrofacijos padariniai. Ir pabaigai tiesiog norėčiau jums parodyti vaizdiškai, kaip atrodo tos smegenys, kurios yra paveiktos šitų denatūruotų baltymų, kurie pakeitė savo struktūras. Tai po dešinę matome, kaipgi atrodo smegenys žmogaus, kuris sirgo Alzheimerio liga. Sakau, sirgo dėl to, kad tai šis paveikslėlis iliustruoja jau poskrodiminį smegenų pjūvį ir tai yra būtent galutinė patologinė diagnostika, kuri būtent rodo, jog Alzheimerio žmogus iš tikrųjų turėjo.
ir matote, kad yra padidėję skilveliai dėl to, kad susitraukia, taip pat susitraukusi yra cerebralinė žievė, bei taip pat yra sumažėjęs ir hipokampas lyginant su sveiko žmogaus smegenimis. Tai šiandien tiek norėjau papasakoti jums apie neurodegeneracinius sutrikimus ir tikiuosi, jūs kažką sužinojate naujo ir gal daugiau išmokote apie Alzheimerio lygą. Ir jeigu jums buvo įdomu, susisiekite su manimi, palikite kokių nors komentarų, man parašykite. O jeigu norėtume tiesiog sužinoti daugiau, tai mielai papasakosiu tiek apie rizikos faktorius, apie modifikuojamus rizikos faktorius, apie prevencinius veiksnius Alzheimerio sutrikimo, bei papasakosiu plačiau apie egzistuojančius gydymo procesus bei įvairius būdus, kaip yra diagnozuojama ši liga. Tai ačiū Jums labai ir geros dienos.